Sveiki visi, su jumis laimingi piešiniai. Šiandien mes jums parodysime, kaip nupiešti ledus vaflinėme ragelyje pixel art stiliumi. Šiam piešiniu jūs galite naudoti savo pasirinktas spalvas. Jį nupiešime labai greitai ir paprastai. Ir griebdami į rankas juodą spalvą pradedame spalvinti. Taigi du langeliai apačioje, vienas iš kairės ir dešinės. Po du langelius tiek nuo kairės, tiek nuo dešinės. Po du langelius vėl kylame nuo kairės ir nuo dešinės pusės. Nuo kairės vėl du langeliai, nuo dešinės taip pat. Dabar aštuoni langeliai nuo kairės link dešinės pusės. Ir gražiai pabaigėme jungti kontūrą. Nuo kairės pusės kylame į viršų per 3 langelius, tuomet apačioje 2, įstrižai į viršų 1 ir tuomet per 2 langelius link dešinio šono. Nuo dešinio šono kylame į viršų, 2 apačioje ir įstrižai 1 į kairę tam, kad sujungtume galutinai kontūrus. Nuo kairės pusės einame per 4 langelius, nuo dešinės padarome tą patį, nuo kairės pusės 2 langeliai, nuo dešinės taipogi, įstrižai per 1 langelį nuo kairės ir dešinės, po 2 langelius nuo kairės ir dešinės, ir 4 langeliai tam, jog sujungtume kontūrą. Taigi jau nupiešėme ledus ir vaflinį ragelį. Vaflinį ragelį nuspalviname oranžinę spalvą. Šaunu. O pačią ledų porciją mes šiandien spalvinsime mėlyną spalvą. Tačiau jūs galite pasirinkti ir kitą spalvą. Dar prieš spalvindami pačius ledus mėlyną spalvą, nepamirškime ledams nupiešti akytes. Taigi akytes mes spalvinsime iš 3 langelių, jos padarysime juoda spalva. Burnytę iš 2 langelių. Šaunu, na ir griebėme mėlyną spalvą ir pradedame spalvinti. Taipogi ties akytėmis dėl gražesnio vaizdo palikite po vieną baltą langelį. Taip pilnai išpildysite akytę ir jie atrodys kur kas gražiau. Jei norite pamatyti pilnai nuspalvintą piešinį, šį video žiūrėkite iki galo. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kitų kartų.